Šiandien štai čia, prezidentūros rūmuose, artėjant gražiausiams metų šventėms Kalėdom, apdovanojame geriausius fizinio ugdymo pedagogus. Tradiciškai apdovanojam 10, o labai norėtųsi, kad jų būtų 100 ar 1000. Nes esame dėkingi jiems, kurie ugdo mūsų jaunąją kartą. Mūsų fizinis kūnas yra tikrai nemažiau svarbus negu kitos žinios, nes tai yra gyvybiškai mums svarbu. Ačiū labai. Ačiū prezidentūrai, ačiū poniai Dianai, visiems tiem, kurie dalyvavo mūsų konkursuose ir visiems tiem, kurie kiekvieną dieną ugdo mūsų jaunąją kartą. Kai gavau, žinokite, atsakymą, iš pradžių nesupratau. Aš galvoju, nu, laiškas kaip laiškas, po pusvalandžio taip ramiai atsigėrus kavus. Žiūriu, pradėjo riedėti ašaros ir tada supratau, kad čia, nu, ne toks pranešimas, kad tu laimėjai, bet čia, nu, viso darbo, kiek dirbu 35 metus įvertinimas. Tai yra iš tikrųjų labai džiugu. Kai tai yra ne darbas, o gyvenimo būdas, kai pats to degi kiekvieną dieną, kai pradedi rytą nuo pamaitinimo kūnų, ne arbatos podėlių, o judesių, tiesiog be galo džiugu. Įvertinimas man labai yra svarbus ir, manau, sąžiningas, nes tikrai myliu vaikus, myliu bendruomenę, su kuria dirbu ir noriu, kad fizinis ugdymas, tas fizinis raštingumas pasklistų kuo daugiau Lietuvoje. Norėčiau palinkėti visiems pedagogams, kad būti drąsiems, būti šiuolaikiškams, įsilaisvinti, nebijoti klysti, tiesiog būti žaismingams, originaliems. Nes šiais laikais vaikai, jaunimas yra visai kitokie. Reikėtų truputėlį paleisti save, viską pažiūrėti paprasčiau, į paprastesnius metodus, į žaidimus, į gerą nuotaiką ir tiesiog viskas yra aplink mus. Tik mums reikia geriau pamatyti ir tiesiog atsipalaiduoti.